išsireiškė Vladimiras veiklių žmonių bendrijos pristatymus. Mes norim trumpai pasimelsti, Viešpatie, atiduodami tavo rankas čia gyvenančius žmonės, senus ir jaunus Viešpatie, vyrus ir moteris. Prašom tavęs, kad tu pristatytum save šiems žmonėms, Viešpatie. Pagarsėjo, biškį dabar kitą. Jis vynmedis, o mes jo šakelės, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jis vynmedis, o mes jo šakelės, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Ir visi kas nors. Jis vynmedis, o mes jo šakelės, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jis stato mane ant pamatų tvirčiausio, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jis stato mane ant pamatų tvirčiausio, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jis stato mane ant pamatų tvirčiausio, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jis stato mane, jis stato mane į dangaus aukštybės. Jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jis stato mane į dangaus aukštybės. Jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jis stato mane į dangaus aukštybės. Jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jo vėliava iš mūsų yra meilė. Šventoji dvasia pripildo mane, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Šventoji dvasia pripildo mane, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jėzus išgelbėjimo uola, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jėzus išgelbėjimo uola, jo vėliava iš mūsų yra meilė. Jo vėliava iš mūsų yra meilė. Visam pasaulyje mus vadina, mes esam tarptautinė, pilnos evangelijos veiklių žmonių bendrija. Mes esam tarptautinė, pilnos evangelijos veiklių žmonių bendrija. Mes esam tarptautinė, pilnos evangelijos veiklių žmonių bendrija. Jo vėliava virš mūsų yra meilė. Jo vėliava, jo vėliava virš mūsų yra meilė. Jo vėliava virš mūsų yra meilė. Jo vėliava virš mūsų yra meilė. Ateik į Dievo karalystę.
Dievo, ateik į Dievo karą. Молит.
Jis mano dvasia kalba. Ant tiek vyras turėdavo jėgos. Žinote, ant tiek turėjo fizinės jėgos. Nerealiai, aš tai nemačiau, nebuvau matęs taip tokio jauno vyro, tokio stipraus vyro. Tai mes buvom draugai. Ir apie ką aš čia? Apie čia jau atsakau, mes, aš realiai čia 8 lasės bagiau, o kitoj pusėje, kur yra pieninė, ten mano tėvai gyveno. Šiaip mano tėvai tai buvo, aš jokiuosi, ko viešpats mane ruošė jau misionieriškai veiklai nuo pat vaikystės. Per 8 metus 8 mokyklas pakeičiau. Tai vat, kaip jau pabaigai, 8 klasę atvažiavau čia į Metkaičius. Tėvai čia paskui pasiliko, tokie bartkai gyveno čia pieniniai. Paskui tėvas mano epilepsija susirgo. Sakė, motina viena kartais šienokas lakstė po kaimą. Galinės ten buvo subjaurojęs su gyvenimo. Ir mes truputėlį vėliau papasakosim visokių istorijų. Realiai veiklių žmonių bendryje tai yra tokia krikščioniška vyrų organizacija visuose didžiausiuose miestuose Lietuvoje. Mes patys atstovaujom. Čia visi žmonės atvažiavo iš Kauno. Aš iki nuo 82 metų gyvenu Kaune. Kaimietis patapo kauniečiu. Gali pabūti mūsų svečiams. Ir veiklių žmonių bendryje, kurią pakvietė Genutė, iš tikrųjų krikščioniška tokia vyrų organizacija. Kas klausotės, nežinau, čia girdit Marijos radiją, tokia laida yra Dievas gydo. Tokia laida yra per Marijos radiją. Ten vyrai mūsų veda liūdimus, ten duoda liūdimus ir meldžiasi žmonių sveikatą. Ir kai nebuvo dar to visų nesąmonių su tais karantinais, su tais kovidais, tai mūsų renginiai vyksta prie maisto, dėl to šiandien maisto čia yra padėta. Žmonės restoranus ateina papietauti, pasiklausyti tikrų žmonių istorijų. Ir ką mes šiandien irgi turėsim galimybę padaryti, tai pasidalinti savo istorijom, kas įvyko mūsų gyvenime. Kad mes gėdam viešpačiu, kaip tarsi jis būtų tikras. Iš tikrųjų jis yra tikras, yra gyvas, realus. Mes jam gėdam, išreiškiam meilę, pasitikėjimą, jo padėką išreiškiam. Mes truputėlį jaudinamės, nes mūsų aparatūra jau ją reikėtų į pensiją išleisti pensiją. Bet vat, paklijuojam dar, protezinius dantis paklijuojam, kad dar kažkas išeitų, jie garsai. Jau reikia į marčias ją atiduoti. Ir tai vat, bet susireguliavom, ačiū Dievui. Tai vat, tai dar tada mes sugėdosim vieną giesmę. Ir tada jau, aš nežinau, galbūt mes galėtume pasivaišinti biškį. Tada po to galėtume biškį pasivaišinti kažkokį sumuštinių, kažkokį arbatą. Arba galėsim gal po to. Nežinau, kaip čia geriau. Gal po to. Jo. Tai va, tai. Ir dar vieną tokį, vieną. Netoli jūsų čia, Mažeikių rajone, toks yra Arūnas Raudonės. Jis yra tie gražių giesmių sukūręs viešpačiu. Vieną jo giesmę noriu pagėdoti su broliu. Išimk iš mano krūtinės akmenių šaltų tvirtose širdį. Pavas ją gyva mylinčia amžina. Žodžių galia, tavo dvasio jėga, šaltas akmuo, meilė peršiausia trys. Tik tavo žodžių galia, tavo dvasio jėga, akmuo žodžio galia,
tavo. Akmeniu šaltų virtusią širdį. Pavasarį ją gyvavo. Tyčia amžina. Tik tavo žodžio gana. Naile grăștrause trin din tavo jocio gără tavo tvaso ieda at moane vinis este tăi rădil din tavo Mexico.
Dievo šviesoje, aš žygioju Dievo šviesoje. O mes juda, Dievo Jėgoje, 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 O mes juda, O mes juda, mes judam Dievo Jėgoje. Jūs vos sėdėt, neįsivaizduot, kas čia gali būti. Įvyks šį vakarą. Pamatysit. Kur vieš pasitėm visokie dalykai. Gali aklas atlipti. Kurčias gali atkursti. Raišas gali pradėti vaikščioti. Noras alkoholį gali dingti. Noras keiktis gali dingti. Noras vokti irgi gali išnykti kažkur. Noras smurtauti gali dingti. Tokia, dar vieną giesmę sugėdosim. Jau pradėsim tada biškį truputėlį. Jo, tada galėsim jau papasakoti tikrų dalykų, kas įvyko mūsų gyvenime. Kam iš jūsų trūksta sveikatos? Pakelkit ranką. Kam iš jūsų trūksta sveikatos? Norėtume daugiau sveikatos. Sveikata turbūt vienas iš svarbiausių žmogaus gyvenime dalykų. Bet iš tikrųjų, kiek iš jūsų tikit, kad Jėzus tikrai realus yra? Kas tikit, kad Jėzus tikrai realus yra? Kad Jėzus Kristus nėra šikos mitas, ar yra realus? Dievo štai prabudimas mūsų šaly. Dievo štai prabudimas mūsų šaly. Iš šiaurės, iš šiaurės, iš rytų ir vakarų. Dievo štai prabudimas, hei, hei, Dievo štai prabudimas. Dievo štai prabudimas mūsų šaly. Šiandien Vitkaičių kaime. Dievo štai prabudimas mūsų šaly. Džiaugsmingas triukšmas. Dievo štai prabudimas mūsų šaly. Neskubėt, paskui mane. Iš šiaurės, iš pietų, iš rytų ir vakarų. Dievo štai prabudimas, hei, hei, Dievo štai prabudimas, hei, hei, Dievo štai prabudimas, mūsų šaly. Važiuojam toliau. Dievo štai prabudimas, mūsų šaly. Džiaugsmingas triukšmas. Dievo štai prabudimas, mūsų šaly. Iš šiaurės, iš pietų, iš rytų ir vakarų. Dievo štai prabudimas, hei, hei, Dievo štai prabudimas, hei, hei, Dievo štai prabudimas mūsų šaly. Tu dar vieną kartą. Dievo štai prabudimas mūsų šaly. Dievo štai prabudimas mūsų šaly. Iš šiaurės, iš pietų, iš rytų ir vakarų. Dievo štai prabudimas, hei, hei, Dievo štai prabudimas, hei, hei, Dievo štai prabudimas mūsų šaly. Mūsų mažytė Lietuvoj. Iš šiaurės, iš pietų, iš rytų ir vakarų. Dievo štai prabudimas, hei, hei, Dievo štai prabudimas, hei, hei, Dievo
mūsų šaly. Dar vieną giesmę, provokuoja mane dar vieną giesmę. Myliu tave, o aš pati visą širdį, visą sielą, tu man esi pas nuostabiausia ir pats brangiausia, tu man esi. Iš naujo gimti pavanda Jėzau, tave pažinti, tave pažinti, savo dvasia, šventa dvasia, mane malda tau ištylės, o Jėzau tau kaip tau skirta, jausmai ir žodžiai iš širdies, sukūrei man tu naują širdį.
jėga ir stiprybė. Bet mano piškiliau mikrofoną. Ne mano jėga ir stiprybė. Bet mano jo Dievo dvasia. Mano jėga ir stiprybė, bet mano jo Dievo dvasia. Ne mano jėga ir stiprybė, bet mano jo Dievo dvasia. Nikodemas, apsuptas tamsos, atėjo pas Jėzų ieškoti šviesos. Tiesa pasakyta, jam buvo aiški, iš naujo atrinkti. Iš naujo atrinkti turi, iš naujo atrinkti turi. Auksiniam raidėm, užrašykim širdį. Iš naujo atrinkti. Iš naujo atimti turi,